Sveiki jūsų dėmesį į tiesioginį diskusijų ir debatų laidą oponentai. Šiandien keliame klausimą, gal jau matėte jį šiandien anonsavimo programoje, tai apie tai, ar valdžios vykdoma užsienio politika daro Lietuvą saugesnė. Be abejo, yra daug kampų, daug kaimynų, daug probleminių kaimynų. Puikiai matome, kas darosi prie mūsų sienų su Baltarusija. Kai kas sako, kad tai yra ir nesėkmingos valdžios politikos pasekmė, yra ir kitų kampų, yra Rusija ir dar didesni augantis kaimynai, šiuo atveju ne kaimynai, bet žaidėjai pasaulyje, tai yra tarkim Kinija ir Lietuvos politika, Kinijos ir tarkim Taivanio atžvilgių. Studijoje Gintautas Paluckas, Seimo narys, socialdemokratas, sveiki Gintautai, sveiki. Bei Matas Maldeikis, taip pat parlamentaras konservatorių partijos atstovas, turbūt reiktų sakyti, ne narys, bet konservatorių frakcijos narys šiuo atveju. Ir taip pat su mumis Saulius Spurga, Mykolo Riomerio universiteto politologas. Sveiki, Sauliau. Labadiena. Bus įdomios jūsų įžvalgos į tam tikrus mūsų diskusijos etapus, dėl to įdėmiai klausykit, užsirašinėkit ir norėsime jūsų tam tikrų išvadų. Gintautai, iš tikrųjų, klausimas, kurį mes laidojos pradžioje ir uždavėm, ar dabartinės valdžios vykdoma, dabar neikim atgal tolin, galbūt kontekstas bus, bet šiuo metu vykdoma užsienio politika, ar daro mūsų šalį saugesnę, kaip jums atrodo? Na, tenka konstatuoti, kad per pastaruosius 12 mėnesių, mes galime šį laikotarpį jau šios vyriausybės vertinti, buvo pasiekta tikrai nemažai, jeigu taip galima pasakyti, diplomatiniuose frontuose, bet tie pasiekimai yra, mano galva, labai dviprasmiškai vertinami, gali būti vertinami. Tai yra, mes sukūrėme ar eskalavome labai nemažai diplomatinių konfliktų, kurie savaime šalies saugumo, mano galva, nedidina ir prie jo neprisideda. Saugumas be abejo yra plačiaja prasme, mes suprantame, ne karinių intervencijų, kažkokia tai grėsmė ir panašiai, bet tai, kas yra apibrėžta nacionalinio saugumo mūsų strategijose, tai remiantis ten išdėstyta visą koncepciją, galiu konstatuoti, kad šalies saugumas per šį laikotarpį, mano galva, tikrai nepadidėjo. Kokį nors vieną pavyzdį paminėkit, kur jūsų manimų sumažėjo saugumas dėl vykdomos užsienio politikos. Na, žiūrėkit, pirmiausia mūsų santykis su mūsų kaimynė Baltarusija. Tai reikia prisiminti, jog visada mes siekiame, jog ši šalis išliktų pirmiausia savarankiška, o tada ateis laikas ir taps demokratiška. Toks yra mūsų siekis, visada buvo tokia politika, čia tokia sutam, strategija. Čia turbūt visų partijų siekis. Tai nėra ta patu. Ilgą laiką buvo toks tikslas. Šiandien aš matau, kad mūsų užsienio politikos kai kuriomis priemonėmis ir sąmoninga eskalacija, stengiantis eliminuoti režimą, padėti opozicijai, mes to patys matyti nesuvokdami ir nenorėdami, stumėme Baltarusiją giliau į Putino režimo rankas. Pasakyti, kad dabartiniai užsienio politikos vairininkai nesupranta, ką daro? Aš manau, kad aš darau prielaidą, mes diskutuojame, bet aš darau prielaidą, jog buvo mėginama pasinaudoti susiklosčiusią situaciją, kai iš tikrųjų opozicija arba visuomenė Baltarusijoje po eilinių fabrikuotų prezidento rinkimų ėmėsi protestų ir mėgino įsiubuoti tą valtį. Be abejo, mes tą situaciją mėginome pasinaudoti, bet laikas, per kurį tai turėjo įvykti, matyti režimo pasikeitimas, yra prarastas ir šiandien mes turėsime gana ilgą laiko tarpą, kai turėsime taikyti sankcijas, patys nuo to kentėsime, opozicija išskaidyta, dalis uždaryta, dalis emigravusi, taip kad aš nemanau, kad čia yra laimėjimas. Migrantų krizė siejate su Lietuvos užsienio politikos galima nesėkmė, jeigu jūs tai vadinat nesėkmė? Na tikrai tos atsakomybės aš nenorėčiau užkrauti šiai vyriausybei, nes modeliuoti ar prognozuoti, jog tai galėjo nutikti, yra labai ir labai sudėtinga. Ta prasme, kad režimas įspaustas į kampą naudojasi įvairiomis priemonėmis. Gintautai, akivaizdu, tai Minsko atsakas į tai, apie ką jūs prieš tai kalbėjote. Tai yra atsakas, kurį buvo labai sunku nuspėti. Tačiau yra vienas bendras principas. Jeigu tu žmogų, režimą, valstybę įstumsi į kampą, nutikti gali neprognozuojamų dalykų. Tai štai čia tiesiogiai aš vyriausybės atsakomybės dėl tos krizės negaliu matyti, aš juos neižvelgiu, tačiau tai yra pasiekmė bendros susiklosčiusios situacijos. Tai, ką Gintautas kalbėjo, matai, dėl stumimo Baltarusijos į Rusiją, turbūt čia su tuo galima sutikti, kaip jums atrodo, iš principo. Taip, supratau klausimą, tai keli aspektai, jeigu mes kalbame apie Baltarusiją. Baltarusijos, tiesą pasakius, Baltarusijos klausimo vyriausybė ir pozicijos, kurią mes turime Tichanovskijos požiūriu, tiesą pasakius, vyriausybė net nelabai galėtų sau prisiimti kaip nuopelno dėl labai paprastos priežasties. Už mūsų užsienio strategiją Baltarusijos atžvilgiu
jinai remiasi po Baltarusijos rinkimų vykusios rezoliucijos Seime priimtos išdava, tai yra. Ir tai yra rezoliucija, kurią balsavo socialdemokratai tame tarpe, už kurią balsavo visos tuometinės, aš pabaigsiu. Dar nuo Seimo. Taip, dar nuo Seimo, tuo metu buvo valstiečiai, subalsavo visi valstiečiai, visos parlamentinės frakcijos. Čia ponas net Gražulis balsavo už tai. Gintautas tuo metu nebuvo Seime, bet jisai vadovavo tai politiniai partijai, kuri tuo metu balsavo. Turbūt ponas Gintaras puikiai žino, apie ką aš neku. Gintautas, atsiprašau, pabaigsiu. Tai tiesiog tai yra išdava to, ką mes turim. Vyriausybė tiesiog įgyvenina tai, kas buvo toje rezoliucijoje. Bet dabar dėl stumimo tokio. Žinot, yra vienas dalykas yra įsivaizduoti, kad mes čia palauksim, kol Baltarusija ir Lukašenka yra kažkoks lyg vanjų, kuris po to staiga ir Baltarusija taptų demokratiškai, yra labai gražus. Jeigu kas nors turėjo galvoje tokį planą, jis buvo labai gražus ir tai šita iliuzija. Mes niekur dabar nesiunčiam Lukašenkos toliau, negu jisai buvo. Tiesiog jisai žaidė su vakarais, imdamas iš mūsų pinigus, iš vakarų pinigus naudodamas. Ir viskas. Jisai visada žinojo, kad jisai nebus. Nes mūsų, jeigu mes kalbame apie saugumo aspektą, klausimas yra vienas labai paprastas visada. Kai ateis X valanda, kurioje tu pusėj būsi ir ką tu darysi? Čia dėl to turbūt kyla abejonių. Ar Lukašenkos šiuo metu turi tris bazes, tris objektus karinius, pavadinkime, kurie yra Maskvos, kurie kontroliuoja erdvę ir elektroninių špionažų užsiminėja visoje vakarų Europoje. Jisai tuo seniai užsiminėjo. Ir visas jo karinės pratybos, viskas dar prieš 5-10 metų prieš tai, atėjus X valandai, Lukašenka būtų toje pusėje. Ir kur Maskva be pastatytų, ar prie Minsko karinę bazę, ar 50 km, tai yra ne kitai. Tai nebūtų pakeitinęs, tai klausimas apie X valandą. Jeigu mes turėjom kažkur iliuzijų, kad staigame šiandien... Supratoma tai. Tai buvo... Prašau. Tai pirmiausia, šita iliuzija yra įtvirtinta mūsų užsienio politikos strategijos ir ilgą laiką buvo, jeigu mes ją vadinamą iliuziją. Diplomatija labai dažnai remiasi vaizdiniais tam tikrais siekiais, kuriuos mes projektuojame į ateitį. Ne? Tai dabar kalbėti apie tai, kad Baltarusija yra prarasta, yra labai ir labai pavojinga. Nes tuo mes pripažįstame, kad iš esmės mes turime santykį jau ne su Baltarusija kaip savarankišką suverenę. Bet taip valstybė. Matas visakė. Tai aš tą ir sakau, tai ir kritikuojame, kad tai yra labai pavojingas požiūris. Atsisakyti tos iliuzijos, vilties ir siekinio reiškia naudoti kitas diplomatinės priemonės, kitas strategijas, siekiant kažko kito. Kada tai pasikeitė? Kada tai pasikeitė ir kodėl? Tai aš sakau, kad šitoj vietoj ilgą laiką Lietuvos užsienio politika buvo, kaip sakyti, vienkryptė. Tai yra buvo bendras konsensusas, jeigu taip galima pasakyti. Jo neliko, todėl kad vyriausybė, ar sakykime, nežinau, Seimo užsienio reikalų komitetas ėmė ir pakeitė atsisakydamas tos taip vadinamos iliuzijos, kalbant apie Baltarusiją. Tai yra nurašė Baltarusiją. Jūs tą pasakyti. Aš noriu pasakyti, ne Lukašenka nurašė. Lukašenka mes visi suprantam, kas yra. Nurašė Baltarusiją kaip suverenę valstybę, kad jie vis tiek yra įtakos zonoje Rusijos ir atėjus X valandą, jie vis tiek darys tą, ką pasakys. Nurašė? Ne, be abejo, nenurašėm. Tiesą pasakius dabar bet apie užsienio politikos paradoksą. Jeigu... Matai, šiek tiek taip nurašėt. Jeigu jūs įteisinat Tichanovskąją kaip prezidentę, kaip ambasadą Vilniuje, reiškia, ką Dema irgi kritikuoja, ar ne? Du aspektai. Dėl Tichanovskio jūs toj pakomentuosiu, bet pirma dėl Lukašenkos. Ir paradoksas kitame. Paradoksas visoje šitos situacijos, kurią mes turim su Baltarusija šiuo metu. Vėlgi, ne dėl vyriausybės pozicijos. Dėl tam tikrų aspektų. Čia klausimas apie Lukašenką. Šiuo metu, kas vyksta Baltarusijoje, kiekvieną dieną, ir Kremlius tai puikiai supranta, ir dėl to Kremlius ieško tai, kas pakeistų, dėl to, kad jis puikiai supranta. Kiekviena diena likimo Lukašenkos poste reiškia, kad Baltarusijos žmonės vis labiau asocijuoja Lukašenkos režimą. Jie puikiai supranta, kad tie bananai, jie laikosi tik tai Kremliaus, tik tai Kremliaus dėka. Ir žmonės, kurie iš tikrųjų yra labai prorusiški, jie turi tam tikrą požiūrį, jie vis labiau pradeda žiūrėti į Lukašenką kaip įkaitą Putino
ir į save kaip įkaitais režimo Maskvos. Sutiktumėt? Su tuo ilgojo laikotarpiu. Su tuo ilgojo laikotarpiu. Turės problemą pats Kremlius. Dabar dėl Tichanovskis aš tiesiog atsakysiu, kad nepamirštumėm. Aš norėčiau atkreipti dėmesį dabar apie skaičius. Per pusantrų metų, man taip atrodo, mes turėjom tuos rinkimus, kuriuos turėjom. Tai per tuos pusantrų metų, dabar dėl Lietuvos pozicijos dėl Tichanovskis. Per pusantrų tų metų Tichanovskoje, jeigu kas nors atsisėstų ir paskaičiuotų, susitiko su daugiau pasaulio lyderių nei... Lukašenka, taip. Ne Lukašenka. O mūsų prezidentė per dvi kadencijas ir dabartinis prezidentas per tuos du šitas metus. Šitas argumentas, gintai, skaičiais, iš karto. Skaičiais, supratau, jinai, kol nepabėgom. Yra du paminėti svarbus aspektai, ką suvokia ar nesuvokia Baltarusijos visuomenė. Aš manau, kad mes šiek tiek spekuliuojame. Aš galiu remtis tik tai tomis apklausomis, kurios buvo paviešintos ir buvo žiniasklaidoje. Tai ką pasakė tai, Matas, jo. Žiūrėkite. Aš net nebejoju, kad Baltarusijos visuomenė Lukašenka puikiai pažįsta ir žino, kas jis nuo 2005 metų, kai pirmą kartą iš tikrųjų taikė sankcijas opozicijai, sukišo į kalėjimus, po to Europos Sąjunga, būtent diskusijų pagalba ir tokių vat, žaidimėlių, truputį leidžiam, truputį neleidžiam sankcijas, išvadavo tą opoziciją. Šiandien Lukašenka kaip režimas, jis nieko nepasikeitė, žmonės viską supranta. Jis yra įspaustas į kampą ir taiko tas priemonės, kurių galbūt nesitikėjo ir Lietuva, nesitikėjo Europos Sąjunga. Todėl taikyti toliau tas priemonės, kurios yra taikomos, kaip visada būna su režimais, guls ant Baltarusijos visuomenės pečių, o ne tiesiogiai ant Lukašenkos režimo. Jau gula, turim trumpai įtraukti Saulių Spurgą, Sauliau trumpai prieš pertraukėlę tai, ką mes čia aptarinėjom. Tokį rezumė galite, reiškia, pakomentuot, kitaip tariant, kaip politologas, du politikai ginčiasi, jūsų kaip politologo požiūris į tai, apie ką mes šią 10 minučių kalbėjom. Man atrodo, kad buvo šiek tiek supainioti kai kurie dalykai. Visų pirma, Gintautas Paluckas paminėjo, kad mes mėginome pasinaudoti progą Baltarusijos žmonių sukilimu ir kažką tai padaryti. Tai iš tikrųjų Lietuvos vaidmuo nebuvo toks jau didelis. Įvykiai klostėsi, kaip jie klostėsi, ir tai pradėjo ne Lietuva. Ir kitas dalykas, ką galėjo Lietuva nulemti santykiuose tarp Baltarusijos visuomenės ir Lukašenkos. Manau, kad kaip čia ir buvo paminėta, Baltarusijos piliečiai puikiai žino, jie turi savo nuomonę ir mūsų politika yra tokia, kokia yra. Ir klausimas, kaip mes kitaip galėjome elgtis, nepriimti čia atvykstančių žmonių, ar galėjome pasisakyti prieš sankcijas Baltarusijai. Man atrodo, kad Europa tai jo tikrai gerai supranta, kas vyksta Baltarusijoje ir vertina Lietuvą, kuri rodo iniciatyvą šitoje vietoje. Ir manau, kad ar būtų Lietuva šiek tiek nuosaikesnė buvus, ar buvo tai Lukašenkos požiūrio, tai niekiek nepakeistų. Štai kur yra tas paradoksas. Sauliau, tuoj grįšim. O visiškai būti neutrale, tai na, jokių būdų negalėjo. Ir čia gerai buvo pasakyta. Visas Seimas vieningai nubalsavo ir čia visi Lietuvos žmonės, manau, irgi yra vieningi. Dar grįšime, Sauliau, pas jūs, kadangi Gintautas buvo paminėtas, trumpa replika, nes turime pertraukėlę. Labai trumpa replika, iš tiesų Lietuva pakeisti situacijos negalėjo, tačiau Lietuvos reakcija, jinai kinta tame diapazone nuo neutralios iki labai aštrios. Todėl prie eskalacijos, prie reikalavimo sankcijų, kuriomis aš nežinau, ką mes norime pasiekti, nes tai nebuvo įvardinta, va čia Lietuva labai stipriai prisidėjo ir kėlė tą temą į antraštės visų Europos Sąjungoje. Tai taip, kad nors mūsų gebėjimas paveikti Lukašenkos režimą ribotas, tačiau mūsų balsas Europoje buvo išgirstas. Na, jis nėra visa ribotas, ta prasme yra daug ekonominių, reiškia, tam tikrų instrumentų. Pratęsime diskusiją apie užsienio politiką, apie tai, kiek keista mums čia diskutuoti dėl to, kad buvo mėginimai diskutuoti, bet atskiruose, taip sakant, partijose mes čia mėginame suvesti ir mums pavyko dvi skirtingas partijas, du skirtingus požiūris. Ir tai tikrai laikas apie tai kalbėtis. Pratęsime diskusiją iš karto po trumpos pertraukėlės.
Tęsime debatų laidą, šiandien aiškinamės apie tai, ar valdžios užsienio politika daro mūsų šalį saugesnė ir mėgstama daug kalbėti apie vertybės. Kokios tai vertybės? Vieni sako, kad nacionalinis saugumas yra pagrindinė vertybė, kiti sako, kad yra vertybės, kurias galima paversti pragmatiniais interesais, kartais tai sutampa, kartais ne, iš tikrųjų laikas ir Lietuvoje apie tai diskutuoti, mažai diskusijų, bent jau neteko daug matyti, buvo kelios praėjusią savaitę, bet jos vyko atskirai, taip sakant, konservatoriai savo diskutavo, socdemai savo, tai šiandien studijoje ir konservatoriai, ir socdemai, Gintautas Paluckas, buvęs socdemo pirmininkas, Seimo narys, sveiki dar kartą, ir Matas Maldeikis, frakcijos konservatorių atstovas, ne partijos, jis prašė tai patikslinti, taip pat parlamentaras, ir su mumis Saulius Spurga, Mykolo Riomerio universiteto politologas, kuris šiai daliai laidos baigiantis irgi apibendrins, ką išgirdo. Matai, klausimą uždaviau Gintui apie saugumą, ar ne, ar šita užsienio politika, ar jūsų valdžios užsienio politika, ar Gabrieliaus Landsbergio ir prezidento Nausėdos, jeigu galima iš vis gretinti, ar galbūt jūs atskirsit, sakysit, tai nėra ta pačios politikos, būtų keista, jeigu tai būtų, bet kartais taip atrodo, ar jos didina saugumą mūsų piliečių, kaip jums atrodo? Ačiū už klausimą. Tiesą pasakius, kad suprasti politiką, su kuria mes dabar susidurėm ir kuri yra vykdoma, reikia suprasti bendrą kontekstą, apie ką mes kalbam. Mes kalbame apie pasaulį, kuriame vis mažiau laikomasi tarptautinių taisyklių. Mes galime kalbėti apie, jeigu taip politologiškai pasakyti, mes matome Bretton Woods'o pasaulio pabaigą. Pasaulis, kurį mes pažinojame nuo antro pasaulinio karo, kuris buvo aiškios žaidimo taisyklės, vienas lyderis, kuris, jeigu kartais ką, tai, kuris jau kartais ką apsaugos ir buvo aiškios ganėtinai žaidimo taisyklės, kurių visi laikėsi. Vieniems patiko, nepatiko, bet jie žaidėsi. Tos taisyklės trinasi. Jungtinės Amerikos valstijos keičia savo požiūrį į užsienio politiką, į savo rolę užsienio politikoje ir mes susidėjom su nauja realybė. Ir nauja realybė yra tokia, kad autoritariniai režimai daro vis didelį spaudimą demokratijoms. Ir tai yra mūsų pasirinkimas, ką mes renkamės. Ar mes būti autoritarinių režimų pusėje, ar mes esame demokratinių režimų pusėje. Tarptautiniai santykiai funkcionuoja taip, kad yra domino efektas. Jeigu autoritarinis režimas vienoje vietoje laimi, kitos demokratijos padeda jausti spaudimą. Kaimyninės ir toliau. Ta, kuri, kaip vadinama, vertybinė politika, kuri kartais gali asocijuoti su tam tikrais, na, tokiu, žinot, idealistiniu požiūriu. Tai neturi jokio ryšio su idealizmu, ką aš noriu pabrėžti. Tai yra real politik, kalbant apie savo interesus. Ir kokie yra mūsų interesai užsienio politika? Šiuolaikiniam pasaulyje, kuris formuojasi vis labiau už mūsų lango. Mūsų interesas yra kuo mažiau autoritarizmo pasaulyje ir kuo daugiau demokratijos. Nes tai yra visų pirma mūsų saugumo pagrindas. Reikia aiškiai suprasti, mes turim suprasti, mes visada žiūrim į pasaulio tvarką, kad tiesiog niekas niekada nesikeis. Reikia suprasti, jeigu mūsų kaiminystėje bus autoritariniai režimai, Lietuvos nebus. Ir parama. Jie daug metų yra, ir Lietuva irgi yra, ne? Ta prasme, nu, čia biški nesuaina galai tai, ką jūs sakote. Aš tiesiog pasakysiu, mes turime iš vienos pusės autoritarinius režimus, bet stiprėjantį Kiniją. Stiprėjantį Rusiją, darantį vis didesnį spaudimą savo kaimynėms. Europos Sąjungos kai kurios šalis, kurios pradeda, na, tiesą pasakius, ganėtinai keistus pareiškimus po 15 ir 17 metų narystės. Vengrija, turit omeny Lenkiją, Čekiją. Pavadinkim. Ir tas spaudimas demokratijom vis didėja. Ir mūsų vertybinė politika, kuriam, tai yra mūsų saugumo pagrindas. Ar mes saugesni šiandien, lyginant, tarkim, prieš porą metų, kai Baltarusijoje nebuvo tų įvykių, apie kuriuos mes šiandien kalbam? Mes iliuziškai buvom saugesni, mes esam toje pačioje situacijoje, kokia ir buvo prieš 5-7 metus. Tiesiog mes tada turėjom saugumo iliuziją. Dabar tiesiog ta politika tampa, kad stabili valstybė, kad migrantai kažkur toli. Realiai situacija seniai buvo. Tiesiog mes dabar taip pamatėme. Kadangi mes nėrėm į tos plačius tarptautinius vandenis, tai kalbant, mes jau aptarėm mūsų santykį su Baltarusija. Bet jūs suprantat logiką, nes jūs kritikuojate užsienio politiką. Mes pirmiausiai išsiaiškinkim, kas tai yra ta vertybinė užsienio politika. Tai labai gerai, kad mes šnekame, jog tai nėra kažkokia
idealistinė, nes to gamtoje grinuoju pavidalu tiesiog neegzistuoja. Aš galbūt, bet tai yra jau mūsų didysis vidaus politikos fenomenas. Gerai, mes tai kiek pragmatiškumo mūsų vertybiniai politikai, tarkim, pragmatiškumo yra neįmanoma išvengti. Aš jums pasakysiu konkretų pavyzdį. Štai dabar vyriausybės vadovė išvažiuoja į Dubajų. Lygiai prieš mėnesį Europos parlamentas priėmė rezoliuciją, kad reikia pasmerkti Jungtinius Arabų Emiratus dėl žmonių teisių pažeidimų, persekiojimų, uždarimų į kalėjimus, kankinimų ir panašiai. Bet mes ten važiuojame, nes vyksta šalių prisistatymas, World Expo. Jūs to nesmerkite. Aš sakau, kad tai yra realybė, į kurią tu negali jūs reaguoti. Jūs pritarėt jos vizitų į Dubajų? Aš noriu pasakyti, kad tai... Atsakykite klausimą, ar pritarėt? Aš noriu atsakyti labai konkrečiai. Taip. Kad jeigu mes kalbame apie grinuojų pavidalų vertybinę politiką, aš tų pavyzdžių galiu daug išvardinti, tada tai yra veidmainystė. Bet jeigu mes šnekame apie diferencijuotą prieigą prie realybės, ką vokiečiai taiko labai sėkmingai... Tai jūs ką taikot? Aš manau, kad šitas žingsnis yra realus pasaulis, realus gyvenimas ir tas vykimas, ieškant investicijų, ryšių ir taip toliau, yra tai, kuo iš tikrųjų vyriausybė užsienio politikoje turi užsiminėti, nes galų gale nacionalinį interesą visuomenės mėgina įgyvendinti užsienio politikos priemonėmis. Tai štai kalbant apie vertybinę politiką, aš manau, kad mes pataikėm į dešimtuką, manau, sutardami, kad tai yra diferencijuota prieiga ir taikyti vieno modelio visiems, netgi autoritariniams bei režimams, yra šalių, kur turi labai bjaurius kaimynus, ir diplomatinius santykius išlaiko, bendravimą išlaiko dėl įvairiausių pragmatinių priežasčių. Matai, mes ilgą laiką tikrai labai pragmatiškai elgiamės su Baltarusija. Ne? Mes iki šiol prekiaujam su Baltarusija. Ar paneiksit tą? Tai be abejo. Mes prekiaujam su Baltarusija. Tai mes maitiname režimą savo pinigais. Tai, na, galima tai pažiūrėti. Galima ir tai pažiūrėti. Mes čia vėlgi tai, apie tam tikrą dvilypumą, kurį mes turime pripažinti savo užsienio politikoje. Žinot, mes visada labai mėgdavom Merkel kritikuoti. Kodėl jinai stato dujotiekius su Maskva, su Rusija ir sakydavom, žiūrėkit, yra užsienio politika, jūs Europos Sąjungos nariai neturėtum žaisti. Ir mes kritikuodavom Merkel. Bet lygiai taip pat mes nepastebėdavom. Mes kritikuojam užsienio reikalų ministras net po to, kai JAV nuėmė sankcijas Nord Stream 2, pasakė, kad na, Vokietija elgėtės negražiai, negerai ir neteisingai. Tai čia yra momentai tokie, tai kur... Aš tiesiog tada pabaigčiau. Ir prekiauti niekas niekada neuždraus. Klausimas yra kitas. Klausimas yra, kame yra autoritarinio žymų problema. Labai paprastai dėl to, kad ten neveikia teismai. Ir laiko klausimas. Kai verslas ateis į Lietuvos Respublikos vyriausybę ir sakys, žiūrėkit, mes turime tokią situaciją, padėkit mum. Jeigu neprekiautų pasaulis su diktatūrom, taip, aš tokį hipotetinį klausimą keliu. Jeigu taip, pasaulis, ne demokratinis pasaulis, ane, kalbam apie vertybės, neprekiautų su diktatūrom, jos turbūt ilgai neišsilaikytų, kaip jums atrodo? Ta tendencija mes matysime tiek Kinijos atžvilgių, tiek kitais atžvilgiais. Na, klausimas bet, paprastas. Bet tokios diktatūros, tai be abejo, jos iš to, tik tai iš to ir gyvena, nes tai jos sistemiškai negali kalbėti. Nevyksta, jeigu mes kalbam apie vertybinę politiką? Dėl to, kad vertybinės politikos, dėl to, kad, kaip ir minėjau, vertybinė politika yra paremta tam tikrais pragmatiniais interesais. Tai kas mus sveria? Tai aš nenoriu, kad jūs žodį vertybinė politika traktuotumėt kaip kažkokį, žinot, nu... Aš tik klausiu. Tokį labai abstraktų failą. Vertybinė politika mūsų atveju kalba apie mūsų nacionalinius interesus, nes jūsų klausimas apie saugumą Lietuvos, tai... daro Lietuvą tai saugesnę, apie tai kalba. Vertybė yra nacionalinis saugumas, ar ne? Nacionalinis saugumas, tai be abejo, tai yra viena pagrindinių vertybių. Leiskit šiek tiek irgi įsiveržti į tą loginį samprotavimo seką, kurioje yra šiek tiek spragų. Vis tik tai mes kalbėdami apie tą ūkinius, ekonominius santykius, priekybos santykius ir sankcijų paveikumą nedemokratinių režimų, mes pamirštam labai konkrečius pavyzdžius. Kubos embargas, Irano embargas, Šiaurės Korėjos sankcijos, dabar Baltarusijos ir Rusijos sankcijos. Ką tai pakeitė? Ar tuos režimus suspaudė, ar suspaudė tas visuomenės? Klausimas yra labai konkretus. Aš nuoširdžiai prisipažinsiu, nežinau, nė vienos sėkmingos ekonominių sankcijų politikos nedemokratinių totalitarinių režimų atžvilgių. Pasikeistų. Kad kažkas pasikeistų iš esmės, nes režimas... Aš vieną... Režimas visada turi
pirmą ranką prieigą prie resursų išteklių. Net jeigu jų yra labai mažai kaip Šiaurės Korėjos atveju, vis tiek pirmiausia valgys tas, kuris stovi viršūnėje. Bet yra pavyzdžių, kur ir krito tie režimai, ar ne? Bet Matas norėjo reaguoti. Aš vieną tai... pavyzdį tokį galbūt visai neblogą mums pateiksiu. Sovietų sąjunga visų pirma žlugo dėl tų mažų žingsnelių, kuris davė JAV ir jų sąjungininkai, tų pačių Bretton Woods sistemoje. Ir galų gale tai mes pasiekėm taip, kad Sovietų sąjungos nebėra. Būtent dėl mažų sankcijų, kurios sėdėdavo žmonės ir juokdavos ir sakydavo, niekada niekas nepasikeis. Niekada čia nais nesąmonė, kliedėsiai ir mes neturime Sovietų sąjungos. Jos mes geras neturime. Geras pavyzdys. Aš manau, gali reaguoti. Aš norėčiau sureaguoti. Mes bėgam atgal, bet žiūrėkit. Bet faktas, ar ne? Tai, ką pasakė Matas, yra faktas. Aš manau, kad yra šiek tiek klaidingos prielaidos tam faktui pasiekti. Nes tas tautų pavasaris, kuris dar kartą ištiko Sovietų sąjungą ir tas pakilimas visas, jis labai mažai turėjo su ekonominiu santykiu ar sankcijų. Jūs pasakėte, aš noriu, kad pakomentuotų, kad Saulius Spurga, pakomentuotų, jis tam ar yra, kad pakomentuotų dar vis politologas, ne politikas. Sauliau, šitam etape, ar ne, girdėjote, aš nesikartosiu, įdomu jūsų pastabos. Labai daug minčių ir daug būtų galima čia ką pasakyti. Visų pirma, aišku, išgyvenom tokį laikotarpį, kai keičiasi visos paradigmos mūsų sampratos ir su Jungtinių Valstijų pasitraukimu iš Afganistano pasibaigė tiesiog viena epocha, kai Jungtinės Valstijos buvo priekyje, nešė tą laisvės deglą, buvo daug įvykių, buvo ta idėja galbūt ir sukompromituota daugeliu atveju, bet jinai dar iki šiol blizgėjo, bet dabar pasaulis jau kitas, kyla Kinija. Ir jūsų, Rimvydai, klausimas buvo, kas būtų su diktatūromis, jeigu demokratijos su jomis neprekiautų, tai aš noriu pasakyti, kad ir čia jau turim įsižadėti kai kurių paradigmų, nes iki šiol laisvoji prekyba ir tas ekonominis faktorius buvo laikomas kaip po pažangos faktorium ir buvo sakoma dėl Kinijos. Štai mokslininkų srityje buvo tikima, kad augant Kinijos gerovei formuosis vidurinioji klasė ir Kinija pamažu pasiges demokratijos ir taps demokratinė valstybė. Tai štai ir šitą paradigmą sužlugo ir tai, kad pasaulis yra susijęs ekonominiais ryšiais, tai yra tikrovė ir manau, kad dabar tas skirtis yra tokia, kad ir viena pusė, ir kita negali viena be kitos gyventi. Ir buvo kita tema paliesta, tai dėl vertybinės politikos yra be galo įdomi tema. Ir ačiū televizijai, kad pradėjote apie tai diskutuoti. Seniai man rūpėjo tie klausimai, kad mes kažką darome ir net nesvarstome. Pavyzdžiui, galiu pateikti pavyzdį, kad nereikia net ir Dubajos ieškoti. Vakar girdėjau užsienio reikalų ministro Gabrieliaus Landsbergio interviu, kurisai kalbėdamas apie Lenkiją suformulavo dilemą, kad ant vienos svarstyklių lėkštelės yra demokratijos vertybės, ant kitos yra mūsų strateginė partnerystė, Lietuvos ateitis, saugumas, bendri projektai ir kur Lietuva yra ir ką jį turi pasirinkti. Aš noriu pasakyti, kad demokratija jau praranda savo pozicijas. Jeigu pažiūrėtumėt šiuo metu, visos labiausiai nedemokratiškos šalys turi savo pavadinimuose žodį demokratija. Todėl, kad kažkada buvo labai madinga būti demokratinė valstybė ir visos diktatūros kelbėsi demokratijos. Šiuo metu vektorius yra jau kitas ir Kinijos galia yra akivaizdi. Ir ką aš noriu pasakyti ir apibendrindamas, vienu sakiniu, vis dėl to Europos Sąjunga, kaip mes bekalbėtume, lieka ta dalis pasaulio, kur demokratija dar šitą reiškia, dar daugiau. Tai matyti yra tas cementas, kuris sulipdo šias valstybės. Ir todėl be abejo šitie klausimai mums yra svarbus Lietuvai, kad mes ir savo tapatybę siejam su demokratija.
ir Europos tapatybę, o tai mums iš tikrųjų visais požiūriais yra naudinga. Dėkui, Sauliui, už išvalgas. Darome vėl trumpą pertraukėlę, grįšime į laidą, kažkuria prasme apibendrint tai, ką čia kalbėjome, vertybės, saugumas, visa tai svarbu. Likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsime aktualių debatų laidą oponentai. Šiandien aiškinamės, kiek vykdoma užsienio politika šitos valdžios daro Lietuvą saugesnę. Studijoje Matas Maldeikis, konservatorius, parlamentaras ir Gintautas Paluckas, socialdemokratas, taip pat Seimo narys. Su mumis Saulius Spurga, Mykolo Riomerio universiteto politologas. Gintautai, iš tikrųjų Rusija, ne, labai svarbus momentas, palieka tai laidos finaliniai daliai. Keistumėt kažką, jeigu būtumėt užsienio reikalų ministras Rusijos atžvilgiu, nes tai, ką mes daug metų jau žinom, kaip Lietuva elgiasi Rusijos atžvilgiu, tas yra žinoma, valdžios keitėsi, bet iš esmės politika nesikeitė, prezidentai keitėsi, iš esmės politika nesikeitė, jūs ką nors darytumėt kitaip? Pirmiausia, mūsų santykiai su Rusija labai stipriai gali būti įtakojami ne mūsų pačių pasirinkimo, o kintančios politinės aplinkos. Ką aš noriu pasakyti, šių metų birželio viduryje NATO susiejimas, NATO šalių keitė savo strategiją, kreipdami, kaip sakyti, didesnį dėmesį į Kiniją ir Pietryčių Aziją. Tai NATO, kuri buvo sukurta atsverti tą taip vadinamą bloką Rusijos Sovietų Sąjungos tuo metu. Lygiai taip pat mes matome kintančią JAV politiką Rusijos atžvilgių, kai atšauktos sankcijos Nord Streamui, uždrausta tiekti ginkluotę Ukrainai ir panašiai ir panašiai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tie santykiai didžiųjų galių politinių, tai yra Rusijos, Kinijos, JAV, panašu, kad išgyvena tam tikrą transformaciją. Ir mūsų atveju, mus tai taip pat liečia tiesiogiai. Tai mūsų politika Rusijos atžvilgių turi būti neatsiejama nuo visos Europos politikos. Tai va čia yra mūsų Vokietijos politika. Va čia yra mūsų strateginė Britų, užduotis. Dar kitokia yra čekų ir vengrų ir taip toliau. Mūsų yra strateginė užduotis, taip kaip yra priimti strateginį sprendimą dėl santykių su Kinija. Mes turime tuos taip white paperius, taip kaip sakyt. Taip, kaip mes šnekame? Tu prie klausimo. Jūs esat dabar parlamentaras. Jūs kažką kitaip darytumėt? Šiandien kitaip daryti mes net negalime, nes mūsų santykis yra gana priešiškas. Aš neskaluočiau ir nevadinčiau epitetais Putino žudiku. Na, aš tikrai tokių dalykų nedaryčiau dėl paprastos priežasties, nes nematau, kokia tai duotų geresnė mūsų pragmatinių interesų įgyvendinimo perspektyvą. Kaip paaiškinat tai tada daryti? Nausėdos tokį posakį, kai jis nesimsiu aiškinti, arba Baideno šiuo atveju? Aš tikrai nesimsiu aiškinti tų asmenų, kurie formuoja užsienio politiką veiksmų, nes aš nežinau logikos. Aš nežinau logikos, kuris lypi už to. Bet tos retorinės figūros, kurios yra naudojamos, kurios kaitina situaciją ir nesukuria jokios pridėtinės vertės, mano galva, yra nereikalingos. Gal logika Matas mato, kodėl Baidenas, kodėl Nausėda sako, kad Putinas yra žudikas? Na, dėl to, kad vidaus rinkoje tie prezidentai jaučia, kad tai rezonuos jų rinkėjams, kad tai yra tema, kuri yra populiari, tu lengvai gauni politinius taškus. Tai ir Lietuvoje taip pat, ar ne? Turbūt tie, kas taip vadina Putiną taip, kaip tie vadina. Tie rinkėjai, kurie balsuotų. Tai yra dauguma visuomenės, iš principo jūs norite pasakyti, taip, palaiko supranta, tokią taip, jisai supranta tiesiog vidaus politikos žaidimai. Tai yra vidaus politikos žaidimai. Suprantant kontekstus, apie kurią mes šnekam. Rusijos politika, vis dėlto grįžtų prie klausimo, nėra vieningos Europos Sąjungos politikos Rusijos atžvilgių, ar ne? Iš esmės mes galime kalbėti apie vieningą vakarų politiką Rusijos atžvilgių, čia platesnėme kontekste, kad būtų suprasta. Vakarai yra nusprendę, kad karinių požiūrėje niekada Rusijos nenugalės. Tai yra strategiškai neįmanoma dėl jų strateginės gilumos. Niekas nieko nenugalės. Iš esmės tai. Ir dėl ginklų ir dėl visų kitų dalykų. Ir iš tikrųjų, jeigu kalbant apie vakarų, tai apie tai garsiai niekada nešnekama, bet mes šiandien galim drąsiai pasakyti. Yra suprasta, kad formulė, kuri buvo panaudota prieš Sovietų Sąjungą, jinai tiesiog buvo labai veiksminga Rusijos atžvilgiu. Ir iš esmės po biškį daroma tas pats. Yra sėdima ir laukima, kai Rusija pati save sugriauš iš vidaus, iš vienos ir Kremliaus bokštai, kitas dalykas yra demografija juos pjauna.
tiesiog ateina karta, kuri negavo išsilavinimo Sovietų Sąjungai, tai bus visai kita Rusija, neturės inžinierių ir daug kitų dalykų. Tiesiog vakarai, jie mano Rusijos atžvilgių, kad jie tiesiog turi išsėdėti ir išlaukti. Maždaug koks laikotarpis. Ir tai nėra svarbu, ar tai daro Vokietija, ar tai daro Vengrija, ar tai daro kokia nors labai priešiška Rusijai šalis, ar kita, kuri labiau bendradarbiauja. Tai iš esmės kalbama apie išlaukimą ir įsivaizdavimą, kad taip išspręs klausimą. Koks tai laiko faktorius, maždaug? Pirmas etapas, kaip yra įsivaizduojama, pirmas etapas yra 2024 metai, kai paskutinis, kad įsivaizduoti inžinierius, gavęs išsilavinimą Sovietų Sąjungoje, išeis į pensiją. Ir staiga Rusija susidurs su nauja situacija, kai tas demografinės žirklės, kurie turi Rusija, sakykime, kurios prasidės maždaug, pas ją. Neikite detalės. Kokį laikotarpį maždaug prognozuojama reikia išlaukti, kad Rusija pati... Mes turime per daug faktorių. Pagrindinis faktorius, su kuriuo mes dabar susidūrėm, tai yra socialiniai tinklai ir internetas. Jis visada atrodė, kad jisai griaus diktatūras, bet jisai stiprina diktatūras. Jų tam tikros paradigmos, informacijos. Taip, tu nesulauki daugiau informacijos, tu gali būti daugiau manipuliuojamas. Tai puikiai išnaudoja Kinija ir Rusija. Tai dėl to kažkokio konkretaus metų nepasakysi, bet tiesiog principingai tai neišlaikoma. Strategijos, ar ne? Ar kažkaip kitai tikrą prasme, aš sutikčiau, kad visi puikiai supranta, jog, kaip sakyti, to karinio konflikto regimybė ir galimybė yra itin menka ir iš esmės tenka išlaukti. Bet be abejo, šita politika, matyt, galėtų būti ir strategija taikoma ir kitoms mažesnėms Rusijos kaimynėms, kaip Baltarusijos atžvilgių, ir ilgą laiką tai buvo daroma. Štai čia va tas pokytis mane ir neramina, dėl to mes tikrai nesutarėm. Tačiau, pripažindami, kad turime status quo, negalime nematyti, kad jis keisis artimą laikotarpį, kai sakoma, kad yra vakarų bendras frontas sutarimas prieš Rusiją. Yra siekis ir jisai tikrai bus įgyvendinimas atskirti tą intimų santykį tarp Rusijos ir Kinijos tam, kad Kinija neturėtų tokio bloko, kurio net JAF negali veikti. Tai čia tas minkštėjimas santykių Rusijos-JAF mums yra labai ir labai nepalankus, žiūrint strategiškai. Todėl mūsų orientacija į stipresnį Europą yra tiesiog neišvengiamybė. Mūsų tai yra strateginis tikslas, kad Europa tvirtėtų. Ne, bet Europa visokia. Tai va, yra siekis, turi būti siekis strateginis tą Europą, Rusijos atžvilgiu daryti vieningesnę. Europa taip pat turi prisimti atsakomybę dėl gynybos. Jūsų manimu. Mano galva, šiandien mes nedarome, nes mes esame Rusijos klausimų labai stiprus išsišokėliai. Tai yra mūsų retorika yra pernelyg nesubalansuota, stipri, ir aš tai sakau, klausydamas atsiliepimus. Mano galva, kad tai mums neleidžia suformuoti racionalios šalies užsienio politikoje. Esam klausimais... matai įsišokėlį anot Gintauto Palucko Rusijos atžvilgių? Ne, mes nesam įsišokėlį, reikia suprasti labai paprastą dalyką. Mes Lukašenka yra pavirtęs į Kadafį. Kadafį savo juodžiausiais metais. Žmogus grobė lėktuvus skrendančius į Lietuvą. Tai yra iš tikrųjų kosmosas, ką žmogus uždarinėja. Ir panašus dalykai. Jisai yra Kadafis. Jisai šiuo metu išgyvena Kadafio periodą. Atsimenat tą neskraidimo zoną iš Baltarusijos, kurį taip, laiką? Tai dabar vėl visi skraido. Na, yra kai kurios avialinijos, kurios laikosi tam tikros pozicijos. Vienas kitas, bet mes turime suprasti, skraido, kad, turime suprasti, su kuo mes turim. Lukašenka prieš 10 metų nėra Lukašenka šiandien. Jisai pat save įvaro ir jisai jaučia baimę ir jisai priima tam tikrus sprendimus. Putinas prieš 10 metų nėra Putinas dabar. Tuo labiau nėra Putinas prieš 20 metų, kai jisai atėjo. Ir net tos pačios NTV dar nebuvo uždaręs. Jisai buvo visai kitokius pažiūrų. Tiesiog diktatoriai jį keičiasi. Mes tiesiog realiai, gerai tai ar blogai, yra kitas klausimas, mes tiesiog reflektuojame tai į situaciją, su kuria mes susidurėm. Sauliau, jums būkit geras 2 minutės, laida tiesiog neturim labai laiku baigti. Į Rusijos faktorių tai, ką mes spėjom aptarti, jūsų išvalgos, bet prašau labai tilpti į šitą minutę. Požiūris skeptiškas ir toks liūdnas. Todėl, kad klausime, ar čia mūsų politika vienokia ar kitokia, ar kažką mes galim pasakyti apie tai ar negalim. Tai dėja realybė yra tokia, kad mes galim kalbėti vienaip ar kitaip, o Rusija parodys mūsų savo vartotojams tokius, kokius norės. Ir jeigu mes nepasakysim kažką blogai apie Rusiją, tai Rusijos žiniasklaidos priemonės ir politikai pasakys, kad vis tiek mes blogi. Ir čia jau toks yra tokia situacija, kad nėra jokio sprendimo. Taip pat aš norėčiau Matui Maldeikiui, jam daugiausia pritariu, bet dabar turiu ir priekaištų, kaip jis nupiešė Rusijos ir vakarų santykius, kad vakarai nesitikė įveikti Rusiją kariniame
laukia. Tai aš manau, kad niekas apie tai iš vis net negalvoja. Manau, kad mes norėtume tik tai taikos. Ir taip pat buvo pasakyta, tarsi vakarai laukia, kol Rusija sugrius iš vidaus ir tai gal jau net įvyks konkrečiais metais. Tai aš norėčiau pasakyti, kad Rusijos sugriuvimas iš vidaus, jeigu čia tema yra saugumas, tai tikrai nėra kažkoks tai sprendimas ir nėra šviesa tunelio gale. Aš nesakau, kad tas scenarijus nerealus, bet jis yra anaip tol nepalankus. Ir jeigu dabar mes turim Putiną, kuris jau progresuoja ar regresuoja, tai tai yra tikrai faktas, bet kas ateis po Putino, tai čia nežinau, ar Putino mes dar nepasieksim kažkada. Tai už tai aš ir sakau, iš tikrųjų mano pozicija tokia yra skeptiška ir gana liūdna. Dėkui, Sauliui. Matai, jūs buvo paminėtas 10 sekundžių, jeigu nori tai replikos. Nuskambėjau, kad aš sakau, kad mes ruošiame, kad vakarai ruošiasi karui. Ne. Tačiau be abejo, mes modeliuojam žaidimo taisyklės ir vieni iš modelių. Vakarai suprato, kad neįveiks. Kad turbūt tai Saulius taip, komentavo. Supratau. Tai tas modelis, apie kurį mes šnekam, tiesiog yra suprasta, kad na, Napoleonas to nepasiekė, Hitleris to nepasiekė, Lenkai to nepasiekė, Lietuviai to nepasiekė. Taip toli neikite. Taip toli neikite istoriją. Ačiū Gintautui Paluckui, ačiū Matui Maldeikiui, ačiū Sauliui Spurgai, dėkui žiūrėjusiam. Šią laidą galite matyti LRytas LT portale bei LRytas LT Facebook'e. Likite su Lietuvos ryto televizija. Iki kitų susitikimų.